iš manęs tikrai. Tai malonu, kad mes neįsiskiriam. Gerai, diena. Gerai, žiūriu, labai gerai atrodo viskas, privažiavimas, patogumai, kaunas, šaunuoliai, atsitverti važiuoti. Man vairuotojai pranešė, kad jis tada jau pravažiavo prie šešis. O jie. Ir nepaspėjo, kad važiuoja, leisim. Ponios ir ponai, maloniai prašome pasitikti Jos Ekscelenciją Lietuvos Respublikos prezidentę Dalią Grybauskaitę. Labas, mano vardas Ugnė, man 11 metų. Suaugę mėgsta kartoti, vaikų lūpomis kalba tiesa. Kartais aš noriu, kad jūs patys tuo tikėtumėte. Jūs man padedate suprasti, į kokius žmonės noriu būti panaši. Kurkite verslą, kuris įdomus jums patiems. Tai lengviausias būdas save motyvuoti ir visiems vaikams Lietuvoje, kad pasieksite savo svajones. Sveiki, mėlyjei, susirinkę į verslo žinių jau 13-ąjį kartą organizuojamos metų gazelės apdovanojimus. Šie apdovanojimai skirti bendrovėms, kurios per 2016 metus augo, plėtėsi ir žinoma darė daug gerų ir gražių darbų ir savo bendruomenėms, ir savo miestams, ir drauge visai Lietuvai. Ir šiandien yra ne tik apdovanojimai, bet šiandien ir galimybė užmėgsti naujus kontaktus, pabendrauti tarpusavyje. Jūs jau turėjote tą galimybę padaryti ir galėsite dar padaryti po iškilmingos apdovanojimo ceremonijos. Pradėkime mūsų gražiąją šventę ir kaip tik dabar sveikinimo žodžiui į sceną kviečiu Jos Ekscelenciją Lietuvos Respublikos prezidentę Dalią Grybauskaitę. Žalgirio arena. Nes jūsų tų greitai bėgančių vis daugiau. Ir labai gerai, kad tai yra nu, mieste, kuris taip pat dabar labai greitai tobulėja, juda ir keičiasi. Taigi vieta ideali, laikas taip pat, 13 skaičius taip pat nuostabus, ypač kai juo pasitiki. Tai labai džiaugiuosi, kad galiu sveikinti jūs vėl. Ir iš ties turiu tokią galimybę jau daug metų, nes ir globoju, ir palaikau. Ir tai prasidėjo nuo pačių sunkiausių laikų, krizinio meto. Taigi, kas mes susitinku ir jūsų vis daugėja. Netelpate į bet kokią Vilniaus salę, tenka atvažiuoti į Kauną, į Žalgirio areną. Nes jūsų gyvybingumas ir energija daro įspūdį. Taip pat, kaip matėme, ir mūsų modernią muziką, ir jauną mergaitę, su puikia atmintim, čia net pajukavome su ponu Barysu, kad turbūt mes be popieriaus taip ilgai ir gražiai nepašnekėtume. Taigi, laikas bėga, jauna energija yra su Lietuva kartu, ir tai taip pat puiku, nes daugelis jūsų vis jaunėjate ir jaunėjate. Nes greitai bėgti turbūt gali tik tai jaunas verslas. Jaunas visomis prasmėmis. Taigi iš jūsų galima mokytis, kaip laužyti stereotipus, kaip vizijas paversti tikrovę. Ir tai būtent jūs kūrėte darbo vietas ir skatinate žmonės pasilikti savo šalyje, Lietuvoje. Ir suteikėte valstybei, mūsų ekonomikai augimo perspektyvas.
Svarbiausia, tai ką jūs ir darote, nebijokite būti ambicingi, kitokie ir siekite savo svajonių. Prieš akis turime ir tokį naujausios ambicijos pavyzdį, kai lietuviai išdryso pasibelsti į Teslos širdį. Labai inovatyviai ir įdomiai, su kitomis Europos valstybėmis pretenduodami į didžiausią investiciją. Todėl drąsiai programuokime ir save, ir savo komandas didžiuliams iššūkiams. To nebijokime, išdrįskime. Tada jokie išmėginimai netrodys per sunkus. Lietuvai reikia efektyvaus, dinamiško ir skaidraus verslo. Nu, už skaidrumą aš visada pasisakiau. Bet tokie jūs ir esate iš principo. Vedančio į pažangą. Verslo sugebančio vertinti savo darbuotoją. O dabar kalbame jau kuo toliau, tuo labiau ir gebančio prisimti socialinę atsakomybę. Smulkio ir vidutinio verslo sėkmė – tai raktas į visos šalies ir ypač atskirų regionų ekonominę bei socialinę gerovę. Kaip tikros gazelės, jūs išmokote bėgti greitai. Bet gamta šios gražius gyvūnus yra parengusi tik gana trumpoms distancijoms. Sprintui. O mokslas sako, kad ištvermingiausias bėgikas pasaulyje išlieka žmogus. Todėl linkiu mūsų gazelėms, tai yra jūs, pasiryžti ir ilgoms distancijoms, maratonams. Treniruokite geriausius savo įgūdžius ir mokykimės visi ir jūs iš geriausių verslo lyderių ir pavyzdžių. Todėl išlikite tokie, kokie esate, verslus, būkite greiti ir stiprus, o mes jumis didžiuosimės. Sveikinu visus, kuriuos teks pasveikinti šiandien. Ačiū mūsų gerbiamai Lietuvos Respublikos prezidentei. Toks, da, kaip sako lietuviai, užbaigtas optimistas, aš niekada... Sveikinimai ir sveikinimai visų 10 regionų nugalėtojams, visiems, kuriems atiteko tos taip sparčiai ir greitai bėgiojančios gazelės. Na, o dabar metas sužinoti, kam atitenka metų gazelė. Ir šį gražų ir garbingą apdovanojimą įteikti kviečiu Lietuvos Respublikos prezidentę Dalią Grybauskaitę. Jūs tuoj pat sužinosite ir nugalėtoją. Nugalėtojas tikrai turėtų būti labai džiugus, nes uždaroji akcinė bendrovė Dominari Sofa. Uždaroji akcinė bendrovė Marcy Group. Taip pat metų gazelę laimėti pretenduoja uždaroji akcinė bendrovė Visma Lietuva. Jeigu yra noras, galite ploti, kodėl gi ne. Gerbiami ir mylėjai mūsų svečiai, metų gazelė atitenka uždarai akciniai bendrovei Marcy Group. Jos vadovą dar kartą kviečiame į sceną, Tomą Marcinkevičių. Naukol įmonės vadovą. Tiek, kiek galim padaryti su gera komanda. Jos vadovą Tomą Marcinkevičių iš prezidentės rankų.